Oi, tu. Jako striukė, iš jako padaryta. Nuėmė pirmą, antrą kažkiek tai. Niekada dar nebuvau toks laimingas. Max concentration. Išsigandau biškiuką. Labai žavi mašinos kontrolę. Markas davė sugedusiam mašinai. Wow! Ačiū. Gauni ritmą, kur tu judi nuo lovos, to ne taip ir tu pliauki. Gerai, ne taip. Tai sunku tau galvoti ar ne čia? Daug minčių? Ne, minčių tai nėra, realiai lygiai tokia pati nuotaika kaip prieš kiekvienus, realiai eilinis ralis. Menedžeris. Realiai eilinis ralis, tik tai va toks oras labai nepalankus ir toks sudėtingas sąlygas mokytis tą mašiną bus. Bet kuo sudėtingiau, manau, greičiau ateis tas visas, nežinau, patirtis. Tai gal bus nauda. Kas yra jakas? Žiūrėjau. Tuoj. Geriau daug paimti. Ja. Jako striukė. Iš jako padaryta. Toks. Pita, tai toks, taip, va, dabar. Leisau atsipriešinu, bet tai man taip smagu bus. Groji muziką? Ne. Dar ne? Nu tai nespipsės tasai. O tai pabandyti dėti, ar ne pipsės? Ką pabandyti dėti? Tą saugiklį? Nu pipsės tik jeigu mėta čeką fidelę, tai taip kolonkas atsijungia. Taip smagu bus, dar gyvenime tai turbūt nėra buvo smagu. Du vadybininkai. Vienas su patirtim, kitas savo mokslas. Oi, tu. Fotkytė. Prie Valvano. Bet čia per dopą. Kas čia per daiktas? Matometras. Slėgiai matuojant padangą. Kas tikrai įdomu, jau laukiu eina. Stengia tikrai gerai susirašė. Stenogramas, mašinas supravo. No. Tai jau čia susijungsiu traction, pabandysiu pradžiai. O tam žiūrėsiu. Tractionas tipo, kad nenukastų. Čia kaip tasai aiškina, kai pirkam, tai ale kaip pusašių saugojimas kažkoks. Bet tas tractionas vis tiek neleis, gal nusisuktų daug. Tai pabandysim. Sakau, dabar tik eksperimentuoju. Nufotografavau. Kaip dopas? Geras šitas. Visi geri dopai. Tik įdomu, kokias sąlygas bus dabar nulyjus. Čia ne kažką. Bet šiaip dopai tai ir greiti, ir tikrai geri pasukti. Triki vietų yra. Tos, kur lošiamos tokios, kur per tramplinus atlaikyti reikia. Smagu būtų. Įdomu dabar, koks tas gripas bus greičio ruožė. Jau čia ne kažką. Tiesiog prastaškys vanduo ir bus vėži iš vyro. Ir tikrai iškas jie gyrė, nes spėjai, bet įšala neturėjo būti labai didelė. Tiek nebuvo šalta. Ne, nemanau, kad čia neįdomu pasižiūrėti, ar gal negali pasižiūrėti maždaug kokie orai buvo. Bet panašiai buvo aš savaitį, kaip Lietuvoje. Nuėmė pirmą, antrą kažkiek tai. Dėl blogų sąlygų. Jo. Tai kokios mintis prieš pirmąjį etapą? Mintis prieš kiekvieną ralį labai ramios. Pavyksta susitvarkyti su to jauduliu ir jo nebelabai būna. Tik tai dabar pakišo koją tos tokios oro sąlygos. Šiandien Reko eigoje stipriai pradėjo lyt ir lyja iki dabar ir pliusinę temperatūrą turim. Jau nuėmė pirmo, antro greičio ruožo dalį paskutinę. Įsivaizduoju ten apie kažkiek kilometrų, kur tikrai didelė dalis ir ta smagioji, kur siaura miške reikia. O šiaip nežinau. Man atrodo, aš dar niekada dar nebuvau toks laimingas ir
tikrai bus smagu. Planas bus susidraugauti su mašina visų pirma, o rezultatą nelabai žiūrėsim. Yra daug niuansų, kurias reikia išmokti ir, nežinau, pataupysim, pasaugosim ir reikia atvažiuoti būtinai iki finišo. Tai bandysim tą padaryti ir tikiuosi, I hope we have fun. Grįžta Ugnis pas tave šį kartą. Yeah. Kokias mintis? Smagu? Labai smagu, kai važiuoji susirašymuose ir vis tiek tikrinisi dar per kompą stenogramą ir labai gera, kai sėdi suprantantis žmogus ir gali tau patart, ar ten posūkį, ar struktūrą, kaip sulinkint, pavyzdžiui, stenogramą. Tai labai faina ir labai patinka, kad Ugnius sutiko su manim pravažiuoti vieną ralį. Na, gerai. Kaip ten suomiai sako? Pripažinti nelengva. Ну ką, pacanas, langą. Давай. Max concentration. Šimtas 20. Dešinys 0 tramplin. 130. Kairys 1,5 60. Tramplin vidurių 20. Kairys 2 down ilgas. 80. Dešinys 1 jump. 180. Dešinys 1,5 tramplin. Ir tramplin 30. Dešinys 2. 250. Tramplin ir kairys 2. Šimtas 20. Kairys 1 short, tramplin 60. Trisdešimt 3,5. 50. Dešinys 3 labai ilgas. 100. Dešinys 1. Finish break. Šikna kaip snepina. Ten, kai kvadravyką pastačiau. Ten toj vietoj tai nusnepino. Aha. Išsigandau biškiuką, nes nematau nieką per šoninį stiklą. Tai Markai, pirmi greičio ruožai, kaip sekėsi? Sekėsi tikrai pakankamai gerai, pats nesitikėjau iš tikrųjų tokio tempo. Labai žavi mašinos kontrolė, posūkį, sukibimas jos, pasukomumas. Vien ta dėžė junginėjasi sekvencinė labai smagiai ir toks grinai suteikia sportinį jausmą, kad tikrai sportiniai mašinai komfortiškai sėdi. Tai tiek. Kaip teko susivaldyti šitoje situacijoje su orais būtent? Pirmas greičio ruožas tikrai patikė staigmeną, kai buvo ir jisai atšauktas ir ne pačios geriausios sąlygos. Jo, tai šiaip iš tikrųjų tą dalį, kurią nuėmė, gal ir gerai, kad nuėmė, nes ten jau yra išlindęs žvyras. O kur mes važiavom, pirmą kartą tikrai buvo labai geras ledas ir turėjom labai gerą sukibimą. Antrų kartą jis šiek tiek paprastėjo išlindo žvyras ir tiesiog tas žvyras
jis gaunasi palaidas ir nebe toks išalęs ir diklys nebeturi paprasčiausiai ką įsikabint. Tai nieko čia blogo labai, tik tai kad rūkas labai mažai buvo pirmam greičio ruože, po to jis prasisvaigė. Kiek su šitą mašiną važiavai prieš šitas varžybas? Realiai tai nieko. Iki suvedimo nuvažiavau, atgal ir dar tik parsivežus mašiną ant aplinkelio ten Ukmergės pravažiavau, pabandžiau ir tiek. O simuliatoriai važiavai? Jo, simuliatorių tai labai dažnai ir labai daug iš tikrųjų žaidžiu ir bandau, eksperimentuoju, setupus keitinėjęs ir jo, simuliatorius labai daug praleidžiu. Tai kalbant apie rytoj, ko galima tikėtis rytoj iš tavęs? Iš manęs tai nežinau, tikiuosi, kad to pačio, pastovaus tempo ir, nežinau, planas pasiekti finišą ir išmoksiu šitą mašiną važiuoti. Tai aš tikiuosi jį ir pavyks įgyvendinti. Kairys 1,5 short, 100, tramplin ir kairys 2,5, 50, kairys 3,5. Labryt. Dariau, Kaip nusiteikę? co tu robisz? Normaliai. Kaip miegojai? Miegojau gal kokie grubiai 7 apvalinus. Miegas toks, papusryčiavom, gerai jaučiuosi, gazuosi. Kaip sekės pasitikrinti sonogramą? Tikrinomės 4, aš, tėtis, Julius ir Ugnius. Tai 8 akys vis geriau negu 4. Žiūrėsim, viskas bus gerai. Stenogramą paaiškinau kai kurios posūkius. Vakar gavosi visai gerai, tai šiandien reikia tiesiog tęsti tą susipažinimą su mašina ir nieko nekeisti. Ir pasiekti finišą. O tai klausyk dabar, kaip čia su kelio sąlygom, kaip manai, kaip bus? Dabar, kai važiavam iš sodybos žvyrkeliu, pašalo per naktį. Vakar buvo toks šlapės žvyras, labai, skaičiau, šlapės, dabar jisai užsitraukė. Tai manau, pirmų kartų turėtų būti tas ledas, antrų kartų gal išsers tas žvyras, bet gripą, manau, turės. Nebus katastrofos. O kaip su padangom? Žinau, yra galimybė imti naujas, bet žiūrėsime, ar reikės. Neskubys, suvažiuosim pirmas iki serviso 3 greičio ruožus ir tada žiūrėsim. Gerai įsikėlė? Kas? Storius. Ar dar keli? Ar snepai keli? Ai, čia snap. Kaip Rūpnėcybą Stajanka. Kaip miegojai? Atrodė, kad gerai miegojau, bet sakė, atrodau labai kad nemiegojęs. Bet gerai miegojau. Kaip tu miegojai? Pamiegojau normaliai. Ant žemės patogiai. Man prie kojų miegoja viską. Jo. Gerai. Markas davė sugedusią mašiną ir mums dar ją reikia tvarkyti. Kada Markas susitvarkysi mašiną? Buvau radęs aš. Detalė. Gal bus gerai?
viduriu 50, kairys 1,5, 70, dešinys 1,5, tramplin dešinė 60, kairys 1,5, 70, dešinys 2,5 late keep, 50, kairys 2,5 labai ilgas, tramplin 20, dešinys 1,5, 200, ir kairys 2, 200, 70, kairys 1,5, short per tramplin, 90, tramplin dešinė 120 matai, dešinys 2 short keep 20, kairys 1,5 short 120, išplačiau, tramplin kairys 2,5 neišleis ir dešinys 1, 70, tramplin ir kairys 2,5, 120, kairys 3,5 late keep per tramplin ir dešinys 2,5 ilgas. To finish. Išgyvenom. Tai Markai, praėjo dar 3 greičio ruožai, kaip su juose sekėsi? Šiaip be jokių, tai galvojam, kad suvažiuosim ralį su 4 neblogos būklės padangom. Pasirodo neišėjo, po vakar labai jas pavargom priekio ir šiandien mes jas dėjom rytinius greičio ruožus važiuoti. Tai nebuvo tokios kontrolės, kaip buvo vakar ir ta mašina nebuvo kontroliuojama ir labai toks netvarkingas važiavimas. Daug stabdymų praslysta buvo ir nežinau, dabar servisas, dėsim naujas ir 3 likusius greičio ruožus atakuosim. Tai tavo pirmas ralis yra užsienyje, koks jausmas važiuoti šitoj labiau nepažįstamai aplinkoje, nors tai ir Latvija, netoli, kaimyninė šalis. Iš tikrųjų tai labai pavyko gerai susirašyti stenogramą ir realiai važiuoju iš stenogramos. Nei labai daug video mokinausi, tiesiog susirašėm gerai stenogramą ir iš jos važiuojam. O nuo Lietuvos skiriasi, aišku, tie greičio ruožai, jie nauji ir tas patinka. Dešinys 2 neišleis ir kairys 1,5, tramplin go ir tramplin 30, kairys 2 ir dešinys 1, 50, 1,5 keep, 40, kairys 3 late per tramplin, 100, prieik, šikanas iš kairės. 80, kairys 1, 50, pusė 120, kairys 1, tramplin ir 1, 60, dešinys 1, tramplin ir kairys 0, neišleis, 80, kairys 3 per tramplin, dešinys 1,5, tramplin kairys 2, 100.
dešinys 3 short keep ir kairys 3 svarbus. Ir dešinys 2,5 ilgas don't. Tramplin vidurio 80. Kairys 2 ir dešinys 2 don't. Ir kairys 1,5 120. Kairys 3,5 late keep per tramplin. Ir dešinys 2,5 ilgas. Wow! Ačiū. Na šitas jau nuo dūšio ėjom. Viskas čia gerai, žinai. Finišavom ralį Alksnė. Sakyčiau, tempas viršijo mano lūkesčius. Labai patiko ralis, mašina. Viskas susidėjo į vieną krūvą, kad gavosi labai gerai. Iš tikrųjų gaila, kad MV klasiai 2 sekundėm atsilikom prieš pirmą vietą dėl 3 greičio ruožo sąlyginai neteisingai surašytų laikų, bet ties to nenusiminam, bus dar tų taurių. Dar aišku, 2VD treti būtume likę, bet yra kaip yra. Ir tikrai džiaugiuosi ir esu linksmas savo tempu. Ir norėčiau labai Ugniui padėkoti už tą visą prisidėjimą, kur tikrai visada trūkdavo to tokio darbo, gryno, krūvino darbo, kuris atsiperka finiše. Tai manau tiek. Tu gal turi kažką pridurti. Nes smagu būti dalimi pirmo Marko starto su gamyklinė mašina ir pirmo žingsnio link, nu gal ne pirmo žingsnio, bet sakykime didelio žingsnio link svajonės ir kažkur tai. Džiaugiuosi, kad galėjau prisidėti ir tikiuosi, kad tas įvadas ir pradžia neapkarto. Gal kažkiek su pabaiga, bet sakykime, taurės dar ateis. Taurės dar ateis ir labai norėčiau padėkoti partneriams, ypač Jusemai, šeimai, draugams ir absoliučiai visiems, kurie palaikė. Tai be jūsų aš čia nebūčiau. Ačiū Jums labai. Tai susimatysim neužilga, kur pranešim.